Labas, esu Augustas, norėjau papasakoti, kaip per 2,5 mėnesio tapau top 120-asis Amazon Vokietijoje revieweris. Tai yra atsiliepimų produktams rašytojas. Įdomu tai, kad vokiškai aš nemoku, bet mano visi atsiliepimai yra Vokietijoje ir vokiečių kalba. Žodžiu, rudenį su šeima atsikrastumėm gyventi į Vokietiją. Ir Facebook'e užmačiau, kad yra galimybė gauti nemokamus produktus, už kuriuos tiesiog reikia parašyti atsiliepimą. Tai vieną produktą, kitą aprašiau. Žodžiu, toks žaidimas gavosi. Neblogai prisižaidžiau, nes kurjeriai pas mus į namus pradėjo važiuoti kasdieną, kartais net po kelis paketus. Žodžiu, produktai keliavo vien tik tai iš Amazonės. Buvo spalis, kai taip intensyviai pradėjau užsisakinėti tos produktus. Ir galiausiai, nepraėjus net 2 mėnesiam, patekau į pirmų 5000 reviewerių sąrašą, kurį oficialiai publikuoja Amazon savo puslapyje. Čia viskas vyksta Amazon Vokietija, nes kiekvienoje šalyje, kur Amazon prekiauja, turi savo atskirus sąrašus tokių atsiliepimų rašytojų. Kodėl gerai patekti tuos sąrašus? Todėl, kad kuo geresnis tavo reitingas, tuomet šalia tavo atsiliepimų yra toks mažas ženkliukas, kuris sako top 100-asis, top 500-asis arba top 1000-inis revieweris. Ir kai tokį ženkliuką pamato potencialus pirkėjas produkto, tai na, didelis šansas, kad tas potencialus pirkėjas galvos, o šitas revieweris žino, ką daro, paskaitau jo atsiliepimą ir perku arba neperku. Žodžiu, dėl to pardavėjams tai yra labai svarbu tie atsiliepimai, todėl jie ir dalina tos produktus. Dabar klausimas, kaipgi Amazonas vertina tuos atsiliepinėtojus. Žinoma, kad reikia būti aktyviam, pastoviai rašyti atsiliepimus. Aš manau, kad Amazono reitingavimo algoritmas priklauso ir nuo to, kiek nuotraukų įdedi ir kiek video. Tad jau nuo 2 mėnesio pradėjau stengtis vos ne kiekvienam produktui paruošti mažą trumpą video. Aišku, be kalbos, nes aš vokiškai praktiškai nekalbu, suprantu, bet su kalba tai sunku. Mano atsiliepimai yra vokiški, kuriuos aš parašau angliškai ir siunčiu vertėjui išversti. Amazonas turi turbūt gan sudėtingą formulę, kaip tie reitingai reviewerams skaičiuojami, bet vienas iš svarbių parametrų, kad kiltų tavo reitingas, tai yra kiek kartų žmonėms tavo review patiko arba nepatiko. Prie kiekvieno atsiliepimo yra mygtukai, ar tau šis atsiliepimas buvo vertingas ar ne. Ir tada žmogus gali tiesiog paspausti taip arba ne. Jeigu paspaudžiu kuo daugiau taip, tai tavo reitingas Amazono skaičiavimuose kyla. Tai žodžiu, praėjus 2 mėnesiam kažkaip tai man pasisekė, kad vienam produktui, kuriam padariau kadaise atsiliepimą, tai buvo Bluetooth garsiakalbis, mano atsiliepimas jam pradėjo gauti staiga nerealiai daug tų balsavimų už, kad patiko šitas atsiliepimas. Nu, aš pastebėjau, kad ten ir 2 šalia manęs esantis atsiliepimai irgi pradėjo gauti labai daug už balsų. Praktiškai ten kasdieną gaudom po 20-30 pliusų. Tai aš manau, kad tenai tiesiog kažkas tai kažkur tai kažką tai žaidė, kažką automatiško buvo užsukęs, galbūt pats pardavėjas to garsiakalbio. Na, aš nieko prieš, manęs prisuko 200 balsų už ir tai mane reitinguose pakėlė į 120 vietą. Na, nuo tos dienos aš gaunu po 1, 2, kartais 3 ar net 4 e-mailus kasdieną su pasiūlymais rašyti atsiliepimus vis naujiems produktams. Na, žinoma, tie produktai dažnai pasikartoja, kadangi dabar jau man pasiūlymų nemažai rašo ir žmonėm patinka mano atsiliepimai, nes aš padarau ir video ir stengiuosi iš širdies parašyti apie tą produktą savo nuomonę. Tai kiti tiesiog pardavėjai pas mane sugrįžta ir siūlo kitus produktus, nusiunčia nuorodą į jų parduotuvę Amazonėje ir sako, sakyk, kokio kito produkto norėtum, duosim viską. Na, iš esmės tai įdomus žaidimas, azartiškas, pinigų aišku neuždirbi, nebent pradedi pardavinėti produktus. eBay'e, pavyzdžiui, tai ten gali kapsinti po 5, 10, 15 eurų. Na, čia vėl papildomas darbas.
Taigi, tai tokia trumpa istorija, kaip aš, būdamas lietuvis, gyvenu Vokietijoje, nemoku praktiškai kalbos, sugebėjau per 2,5 mėnesio patapti topinis Amazon Vokietijoje reviuveris, atsiliepimų rašytojas, kuriam va tiesiog plaukia nemokamų produktų pasiūlymai kasdieną. Ir praktiškai jau net galiu, jeigu kažkokio daikto reikia, tiesiog rašau pardavėjai, susirandu, kas man reikiamą daiktą parduoda Amazonėje ir tiesiog įrašau ir prašau, kad duotų nemokamai, o aš už tai padarysiu trumpą video su aprašymu. Tai va, tokia istorija norėjau pasidalinti. Ne, tiesiog jaučiu labai įkvėptas ir su tokiu atradimu, tokiu žaidimu. Nežinau, kiek jis tęsis, bet kol kas įdomu. Tai ką, jeigu turėsite klausimų ar norėsite patarimų, ta tema galite visuomet rašyti. Ir iki.